what you got to play. Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with it. I'm moving on, cause I took your girl to prom. She can't help but sing this song. Po puse minutės dirbs. Jei jis viskas pusė minutės su šuoliukais pradžiai pradeda treniruoti ant šokinėjimų, dabar iš karto prie šokinėsim su šuoliuku, pramušu, grįžtų atgal į pradinę padėtį. Ne vienas, du iš karto, jo, tai statė. Šoku, grįžtų. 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 Prieš kamerą, ar ne? Reikia mūsų. Pusė minutės vienas, pusė minutės kitas. Pasiruošėm. Nes aš esu galingas, kaip jūs nesuprantu. Dirbam. Grįžtam. Ne, ne, taip į priekį mordai iš kurio. Jau kas yra? Alkūnė. Dirbu, tik įeina į mano distanciją. Tik ateina. O tu bėgi, Raimundai. Džiaugis, Raimundai, kad aš geros nuotaikos. Dar kitus šmengius. O rudelį, pasiruošėm. Aš vienu pastojau. Jūs kai Raimundai? Dirbu. Jeigu tu paliksi čia poją, nedirbsi poją. Čia priekį, nepaliksi, bandysi mūsų sėksi. Tavo niekada žinio, kad galva neatsidinė už poją. Nu čia reikia tas pats, kaip neatsidinė. Pats mušiu, prasėjai čia šiek šonį. Jeigu aš mušiu, tai poją mano čia. Jeigu aš mušiu ir paeisiu čia kažką, aš sudėsiu. Bet ar aš mušiu čia? Kažkur tai, ar aš mušiu čia, ar aš paeisiu čia, mano distancija nuo jo pažiūrėjo tokia pati. Tiesiog, aš stovėsiu ant kojų. O tu būna kartais, kai nuodai norėdamas sveikti žmogų, eini jį, va čia, va taip, atsiduri. Koja, ką tada turi reikti pirma, pirmas darbas kojom. Koja paeisi, viskas gerai. Bet tik už žingsniukų darau, bam. Nu tai be žingsniukų, jeigu jau atsitraukai, tau reikia daryti žingsniuką, tu negali jos sėkti per kokį. Tada tu stovėsi stabiliai. Ko tai atsitraukti šią rodį? O, kokino būgą. Atsitraukas į sėkį. Dabar stabiliai, nes koja priėjo. Abudu, abudu. Patiko gerai, žmogus. Abudu, tik tai stolimoji distancija. Trafatinė mėla, ne? Jo. Ne, tai sakau, jisai pradėjo iš karto apatinį smūgį. O tai apatinį negalima? Ar tolimoji distancija? Aš mane labai ilga ant karo. Gerai. Mušk gali. Galvutę gali irgi mušti. Kojom galima?
Типа и мидлой, вискас, кикой. Bet jokios artimos distancijos. Tik iš toli. Jis lengvytis, pareigėlį, lengvė. Po 15 sekundžių dirbsim po 3 smūgius, jau čia laikysim tempą. Tempą. Aš galėčiau pagal beleką. Pagal MMA, karate, bark knuckle, kokį nori. Rašiau visiems McGregorui, Habibui, dėl diržų, Pakijo. Visi bijo kovot. Visiems rašiau dėl kovos, ne vienas. Visi bijo, rašyto. Nu, tai. 500 nekovot. Nu. Pasirašiau už 500 nekovot ne vienas. Dirbu. Po vienas smūgelį. Užsipisau šį liptų. Ką? Užsipisau šį. Žinau šį liptų. Veganai neįleidžiami. Darova. Kurva, nuspaudžiau kažką, tu žiodavo ekraną. Oi, blėt, tavęs di nerodo. Blėt, nori valgyti? Duvai, paprikonis. Bet čia nesugėdės maišus? Bet čia galima, sako, valgyti turi. Ne. Aš savo gražiai pasigaminu valgyti. Blet, bet aš nežinau veganiškai ir kas yra, blet. Čia pas mane... O tu pirkiai tokias dėžutės, taip, ane? Taip, specialiai. Vat šitą, tai tikrai galima svarbi. Nu, vat, blet, vienintelis, kad tau galima kaip bežioniukui, blet. Jo, kitkas viskas normalus. O tu per kitokias ir išmetė, ne? Nu, o kam plauti? Na, zaibys, nes tas plovimas tikrai brangiau kainuoja. 10-20 centų. Tu valgysi? Aš patobiškai. Nes va, yra toksai normalus. Ne, maladė, žiauri, ahujenai. Galėtum ir man pagaminti rytę prieš atipę daro. Blėt, jisai kuo toliau, tai jisai, blėt, labiau ahujeldi šitas blogeris. Ir iš tikrųjų, blėt, tu parašėjai, tipo,
užlėksim studiją ir galvoju, eik, tu nahui, koks vlogerio darbas ir užpisantis. Atrodo, ką tik darėjai vlogą, ką tik prieš tai darėjai vlogą ir vėl važiuot. Aš nedaryčiau. Tu galvoji, čia į vieną užpisantį? Tai aš apie tave nebazavinu, bet tiesiog, kiek atrodo, hebrai, ai, čia chuinia nusifilmavo. Taip, arba patriešas nori palsėti, o tu turi eit filmuot, kažką rodyt, tada sako, ble, daug keikės. Piskit nachu, bled. Bled, daug keikis, uždėk tą... Pipsis. Ne pipsis, N18 ir viskas. Žiūrėk, dar kokį turiu. Ne, tu čia jau labai išustrai, mes tai paprasti, bled. Nes, tipo, hebra, bled, taigi ką čia čizmyla, reikia čizmyla. Tai įsidedi čizmyla ir valgai čizmyla. Tai gerai, tu kaip bežionė gali tuos žiralinti. Gerai, užsidedu kaljaną, bled. Užsidedu angliukus. Traukiu, blet, nuorą, nu nedegeliu. Ir bandau rasti, nu, galvo, reikia atidaryt, pažiūrėt, ar nepridegė tabakas, kas jis atidariau, neįdėjau tabako. Ma, nuo papildų biškų. Blet, įdėt. Sako, nuo veganom, sako, smegenis, nichuje, blet. Va, vis nuo visų, bet visų papildų, blet, proteinčiko. Nu, nieko, pažiūrėsim, bet tu kaip. Dar mėnesiuką pavalgė. Vis da, žinau, galvoju, kad galiu nebešti. Prisimenu tą antrąjį vlogą ar trečiąjį. Ne, nes tau atsikau, tu varsiai, aš nieko neturiu prieš veganus, bet man prieš veganus, vegetarus ir taip toliau. Bet reikia klausykit organizmo, hebra, blėt, klausykit ne filmų, blėt, o savęs organizmo. Nes viskas zaibys, vienam tinka, kitam netinka, vienam mažiau. Man tinka, bet man sąnarius skauda. Tai zaibys tinka, tas pats, man tinka, bet man biški chujovas. Nu, bet aš negalvau, kad gali sanariai pisis dėl to, kad mėsos negalvau. Da, tai riebalų negalvau. Aš tau pasakyčiau, kolageną pagerk porą mėnesių, bet taugi veganas. Aš geriu, taigi, blėt, bet... A, tai va, tai jisai dar padidins dozį, nes jis... Ir klausia, sako, ką daryt skaudą, nu, blėt, lyg tai geria tą dozį, bet vėliau aš viską suvedu į maisto trūkumą. Nu, kas su tokiais krūviais, su tavo mityba, nu, čia, blėt, nerealu surinkt maisto medžiagas. Tai tu ir papildus, kai po dvi triešas gidarai. Čia mes, žinai, pasižiūrim, sportininkai veganų, blėt, visą gyvenimą buvo ne veganais ir vat kažkurį laiko tarpą, tai iš to ir rezultatai jų išlikę dar yra. Iš ankstesnio sporto, o ten, kad pagerinti rezultatą be tinkamos mitybos, nu tai va, pabandysi kolageną pagerti dvigubą dozę, žinai, norėsi suvalgysi mėsos, nu. Reiktų iššauti mėsos kada, bet steiką. Nu, tai jie. Susikau draugelį, ką račiau. Atvarome tokią kavinę, kur nenori reklamuoti žodžių. Nes kitoje, tipo, nenori reklamuoti, bet jeigu norit reklamuoti, tai tada rašykit man į privatą, aš ateisiu, pavalgysiu. Sutinku Karačvilį, žinai, vikingą. Nu. Kaviniai. Va ten žinau, kad ten nėra nieko vegetariško ir veganiško, aš ten skelbęs veganą. Ir blėt galvau, ką iš čia veikia, žinai, žiūri mašiną, užeinu. Ir galvau, ką jis valgo, nu, nes, nu, veikia, gal ir man tik sada. Sakau, jis darovai. Kavilius, blėt, valgo. Sakau, ką valgai? Kavilius gyvus, blėt, gyvulius valgo. Žalia mėsą. Sakau, nu, ką valgai? Ką čia radai? Veganiško tokio. Nu, tai cepelinai su vaškė. Ne, nu, aš įsivaizduok, Vilius, kiek pritaršo jis tos mėsos, bet jis taip skaniai gamina, hebra. Koks Vilius, jo, aš pats... Glaustavičius, The Viking The Chief. A. Su barzda. Blemba. Ten vat bičas, nu mesgi su jo darėm projektų, Summer Gym'ą, su Kačialka, viską, žinai, kartu. Ir jis visą laiką svajojo padaryti kažką, žinai, su, kaip šefas, žinai, su maistu. Dalyvavęs ten realybė šuo vienam su maistu, jis berods jį laimėjęs buvo. Ir visą laiką svajojo. Dalyvavęs šefas. Nu tai jisai tiesiog laidos vienas išvedė. Bet prikolas tas, kad vat hebra, kaip reikia labai norėt kažko tai ir stengtis dėl to. Ir pizė, dabar vienas žinomiausių barbekių šefų. O ką tu valgiai šiandien? Ryta vaisius valgiau, pabudau, kai tik pabudau vaisius valgiau, po to valgiau ryžius. Kas tas vaisius? Vaisius, blėt. Nu tai vaisius gali būti vaisius, obolys gali būti, blėt, vaisius, kriaušė, blėt. Ta, ką dabar valgiau. Pavadinimų nežinomais. Obolį valgiau? Ne, mandarinus valgiau, po to raudonoje greifurktą, po to anakardžius valgiau. Čia jau riešu, tai. Po to
Turiu salę, suvalgiau, pasėmiau ryžių su daržovėm. Tokia nemaža porcija ganėtinai buvo, toks visas indėlis. Pavalgiau, nu ir va, dabar šitą valgą. Bet čia? Per mažai? Tave, čia iš vis pizda. O tu žinai, kad vaisi, vat, fruktozė nevirsta glikogeno organizmą? Nieko aš nežinau, tokio... Tai va, hebrytė, jeigu suvalgot vaisių, jūs galit... Vat kaip būna jauti, tušės raumenys, jau pavargęs, tu gali kilogramą obolių, kilogramą ten savo tų mandarinų, greipfrutų suvalgė, tau nevirs glikogenų į raumenį. Supranti, tau nebus tonusų, tu neatsigaus raumojais į organizmį, jo kepenyse kaupiamės gyvybiškai funkcijoms, bet būtinai vat prie vaisius, nu, kada vaisius valgai kokį nors trapučio ar kitą angliavandenį suvalgė. Būtinai, nes dėl to pas... Nu, blėt, aš tau rimtai sakau. Tai gerai, blėt, aš dėl to, kad... rimtai, blėt, jokios, kas... Nes mažai, mažai valgė. Va čia tokie mažai valgė, tai nebent norim svorį numest. Bet ir tai, tada anglius mažių, nežinai, baltymus didinį, bet iš kur tau baltymą gauti, kai tu nevalgai mėsos. Nu, va žuvies, tai pritaršyti reikia. Dėl kad turėjom filmuoti. Viskas, aš nevalgau dėl žiūrovų, būčiau namie. A, tai... tam, kad žandai įkristų, kad būtų, žinai, aštrus veidas, kaip žinai, gražiai turi atsispėti ant kaklo. Bet, nu, apsikirpai, bet vis tiek iš kikujau, žinai. Apsikirpau? Nu, čia prieš kiek čia jau apkirpau. Nu, bilė, dabar... Nes tada skundysi, kad chujovai apkirpa, bet... A. Dabar apkirpo gerai, bet plaukais esi dar nebuvau dušo nuo ryto. O sporto dušo dabar? Lėkai. Aš neinu po sporto dušą. Nežinau, kad kačiokai neina irgi po sporto dušą. Ne, neina, nes kad pipiskas mažas nesimatytų. Kuo? Kuo? Ne, nes užpumpuoja raumenis visą kraują, a ten, blėt, kraujas išeina. Ir dėl to neina, o nežinau, kad dėl kovotojai neina. Blėt. Gerai, dehuja filmuojam. Žiūrovus užpiso, žiūrėt mane užpiso filmuot. Davai, paskutiniai žodžiai viniuojam toliau. Arnoldas suvalgė dabar vaisių ir kaip jau prieš tai minėjau, vaisiai nevirsta glikogenų ir vis tiek į smegenis jam angliavandenį nedėsiu, degonim, jam sunku šnekėti, tai aš už jį užbaigsiu. Taip, taip, aš viską pritariu, vietai teisingai tu sakai, nemuškit gatvės žmonių ir viskas bus gerai. Kovokit ringos ir kaip tikrai, kiekvienas kovotojas turi kovoti ringę. O šiaip mes esam civilizuoti žmonės ir geriau gatvėje tokių konfliktų nebūtų. Ir nevartokit alkoholio, kad neprisidirbtumėt bullshit. Ir dabar žiūrėk, vlogerių tema. Yeah. Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. Cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out and my heart progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out and my heart progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. So on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. Again? Shit!
kaip galvoji? Mano... Geras būtų, jeigu tu apsipiltum, jis jiems jokingas. Aha, gal tu kokį linksmolį jie čia yra. Naparnikas užvers. Ką mane? Naparnikas. Kad aš čia kieno naparnikas. Ir jie balubai kito, man jie ką jis galėtų. Jisai gal vasario 14 dieną, tai neaišku, duos jau gal nors palengt kažkas. Duos, jo rankytę duos jau. Rankytė, va. Sulengs riešą nebent, žinai. Pažiūrėjau, kai dilbi. Nu, tai dėl to ruošiais, kaip saka. Kad traumų nebūtų, kad riešų. Aš ištrauksiu, o dabar užtraukiu. Tu galvoji vlogus taip reikia filmuot? Aš galvoju, kad motyvuoti galėtų būtent taip ir daro. Jie nueina, padeda kamerą, blėt, išeina į kambarį ir tipo, oi, aš įsimėgojai, skužau. Ne, žinai, kas geriausia, kai aš ryte pabundu, tu įsivaizduoji, vat, pavyzdžiui, tokią kamerą, kiek reikia nustatyti, jie tu įkeli nustatai, pasatai. Jo, ir vat apsimėti, kad mėgi, ką tik pabundai. Iki. Iki visiem. Ir toks, žinai, kuriam vlogą ir toks, tai laba diena, prisėskitės. Va, atpirksiu va tokią va mersą, gali nufilminti, blėt. A, tavo, man nelabai gradus ir labai zubys iš tikrųjų. Sėskit duchų mašiną. Duchų mašiną? Duchų mašiną. Blėt, BMW prisiperka duchai. Pasakau. Kas tau pasakau? Varom, nes aš turiu būtinai šiandien važiuoju Šiaulius, sesės yra sesės šimtadienis. Ir žinai, pasirodyti ir žodžiu, ir rytoj grįžtų sparingus. Visio, žiūrėk, vėl. Čia šitam vlogė naujo tėmo, žiūrėk. Blėt, nepataikiau. Ir tipo, ne, nahui, mes netėjo, blėt, pigus vlogeriai.